Metų neužtikti. Dar kaip perauklėsim. Pamatysi. Jis ir žemę suars, ir stogą sutaisys, ir malkų priskaldys, ar ne? Kaip geras. O jeigu ne, jeigu jis, pavyzdžiui, gali su Dariuku nesutar. Tu matyk, jisai kaip žiūri. Pastebėjai? Nu, pastebėjau. O kaip jam žiūrėti, kaip jam žiūrėti? Kai namie vienas savas vaikas, o kitas iš vaikų namų. Gal mūsų sūnui tam gintukui dar kojas pabučiuoti, ką? Eik, tai tegu pratinasi, tegu žino savo vietą, ar ne? Bet klausyk, kiek jis valko? Tu primeti, kiek vien jo maistų iš šiais pinigų paskaičiavai? Ne. Jis kerta kaip dėdas. Aik. Ir kur jam telpa tiek? Du dėdai. Nu taip. Klausyk, jeigu tau nepatinka, tai tu neduok jam tiek. Valgys tiek, kiek. Duosiu. Kaip šuniekas, ar ne? Bet kur jam telpa? Jis punta, nevalko. Klausyk, o jeigu jisai klausė, ką mes kalbam? O ką mes kalbėjom? Mes nieko nekalbėjom blogo. Klausyk, čia jo nėra. Grindai neplaukė. Aha, plausis tau. Tinginio pantis ir vandenį paliko bėgant. Centai kapsi. Paklausyk, o jeigu jis nugirdo, kad mes kalbėjom apie maistą? Nu tai ką, niekur nenubėgs. Nepabėgs nevėkšlą. O tu, vakits, ką? Aš jam to ją. O trupužė. Rankose kamuolys, kai pasaulis, tu jau tik kaip tavo venose pulsuoja, pulsuoja kraujas, tu neieškai, tu žinai, kaip turi būti svarbiausia. O tu vagys, ką? Dviratį pavogė. Ką tu nori iš vaikų namų, čia ne vaikro žvėris. A, tokius į kalėjimą reikia sudinti. Kas jų išauks? Tai dar matai, apelsinus susirinko visus. Nu jo. Be širdies, be dėvų, kurie padėtų tau. Be namų, užmerkos tavo akys. Be vilties, kad gali pasisekti. Be namų, be tėvų. Be vilties, be akių. Be namų, be tėvų. Be vilties, be akių. Duok šiandien kamulį. Ateik ir pasiimk. Čia ne tavo teritorija, eik iš čia. Kur noriu, ten ir vaikštų. Čia mūsų miestas. Klausyk, tu. Kas čia dedasi? Jūs ką, vėl norite kariauti? Tai mūsų vaikų namų ūkvedys Motiejus. Jūs girdėjot, ką aš jums sakiau, eikit iš čia. Ar norit, kad tėvams praneščiau, ką? Kiekvienas gi turit po savo kiemą, tai reikit tenai. Ko jūs lendat prie to kobės? Gausit į liūlį, tai paskui verkėt, snargliojatės, nu, eikit, dinkit. Oi, bijo čia labai kažkas kobės. O tai manęs labiau pabijosi, nu, dink, sakiau. O, atsirado gynės. Greit. Jūs neusileiskit su tais mėščioniukais, ant galvos užlips. Niekas čia nenusileidžia. Kaip supratote, čia jau ne vaikų namai. Čia Vilniaus miestas. O į krepšį mėto Kasparas. Kol kas jis laimingas turtingų tėvų vaikas. Bet gyvenimas kartais iškrečia tokių pokštų, kad neklauskit. Kol kas jis vaiknamiečių dar nepažįsta. Bet taip pat kaip ir Kobe, nori tapti krepšininku. Ir jam gerai sekasi. Tiesą sakant, jis ir buvo visos šitos istorijos kaltininkas. Visi jau seniai išėjo. Eik į dušą, man reikia užrakinti salę. Bet treneri, man dar ant driblingo reikia padirbėti. Kairė ranka kažkas silpnesnė. Gerai, tada užrakinsi salę ir raktą nuneši būdinčiam. Gerai? Jo, gerai. Ačiū, gerai. Treneri. Neužmirsk. Kasparai, sūnau, kur tu taip ilgai? Užrakink. Sveika, aš, na. Klausyk, mes su mama važiuojame į parduotuvę, gal tau ko nors reikia? Ne, nieko man nereikia. Sūnau, tu trečią valandą. Turėjai grįžti namo. Teisės pasimyti? Taip. Užsižaidžiau, na. Kažkodėl kiti neužsižaidžia. Ir vėl tu priekišinėjai, aš ne kiti. Gerai. Tu ne kiti. Taip kad iškart marš namo. Niekur neslampinė. Gerai, neslampinėsiu iki.
Tai mūsų miesto seniūnas Henrikas. Jis puikus žmogus, rūpinasi vaikais iš vaikų namų, beveik visus juos pažįsta. Jis simpatizuoja mūsų direktoriai, bet kartais privengia jos griežtumo. Seniūnas Henrikas stengiasi, kad visi miestelė gyventų geriau, taip sako net mūsų niurzga ūkvedys. Henrikas su žmona Nadė turi versliuką, nedidelę parduotuvėlę, kurią jau matėte. Balionai! Balionai, sustok! Koks pagalais jau vardas? Balionai, sustok! Balionai, palauk! Iš kur pas tave tas dviratis? Iš kur jį gavai? Iš globėjų. Iš globėjų? O čia kas pas tave? Nu, iš kur tos gerybės visos? Balionai! Balionai, palauk! Tai nieko aš tau nepadariau! Gerai, taip suprantu. Labai prašau, nešaukit. Išsiaiškinsim. Jis dar negrįžo, suprantat, negrįžo. Dviratį? Palaukit, bet gal jis paprasčiausiai tą dviratį pasiėmė pasivažinėt. Sužinosim, kai grįž, taip. Galim pranyti? Ne telefoninis čia pokalbis. Išsiaiškinsim, gerai, taip. Išsiaiškinsim, kaip reikia auklėti vaikus. Bet atvažiuokit. Laukiam, taip. Dėl ginto. Ginto ko? Kokio ginto? Baliono. Balion, taigi mačiau aš jį. Žiūriu, važiuoja dviračiu, sustabdžiau, pradėjau klausinėti, jis pabėgo, nespratau. Globėjas sakė, pavogė jisai tą dviratį. Parvariau aš tą dviratį, nebijok. Suprašiau, kad policija neskambintų, negerai gal padariau. Ne, gerai, gerai. Policijos nereikia, patys įsiaiškinsime. Sako, tik į galvą, kas nešautų tam balionui. Ne, nu kas jam gali šauti galvą, jis vaikas geras. Ką žinau, keistas kažkoks. Neprimenama, iš kurių pabėga. Palauk, reikia pagalvoti. Vaikai, ginto nematėt su dviračiu? Einam, direktorius, aš ko tai. Šiaip paroj. Direktorė pasavęs? Na ko, tyli, liežuvį prarėjo lietuviškai, nesupranti. Nurimk, kvitai, nurimk. Nežinau, čia ne vaikų namai kažkokio dievo bausmė, kad jis velniai kur nuneš. Nurimk, rasim ir direktorė, ir kabinetą rasim. Aš viską suprantu, Brunytė. Bet kažką reikia daryti, toliau taip tęstis negali. Visas miestelis jau pasišiaušė. Žinau savo vaikus, negalėjau gintas, o taip be priežasties imti ir pavogti. Gal apibarį apšaukė? Va tu irgi, Brunytė, nu pasakysi, apibarį apšaukė. Ką jie, krištoliniai? Kokie, angeliukai? Negalima žodžio pasakyti. Pasakai žodį, tai už apelsino, už dviračių ir pirmin. Tai štai lygi ko. Prisigyvenam, ką? Taip auklėjot savo našlaičius. Mes jam skiriame savo stogą rūpestį, o jie va kaip atsimoka, ar ne? Tai kaip sako, ne veltui, kaip ten obolys nuo obels, ne... Švitai, nesinervink. Ponė direktorė. Labadienu, ponas Dainy. Ponė Sigita, prisėskit, prašom, ramiai viską įsiaiškinsim. Plaukit, gerbiamą direktorę, o ką čia aiškintis? Mes su žmona iš namų, o tas jūsų rūpužgalvis, tas nevėkšla už dviračio ir lopatais laukais. Dažiūrėk, kad dar ko nors nebūtų pričiupas išeitamas. Nenustepčiau. O me, va, neseniai teliką nusipirkom. Tai gal dar ir tą paėmė. Iš tų vaikų velnio neštų galimybės. Aš pažįstu balioną. Ginta, jis negalėjo taip be priežasties imti ir pavogti. Ha! Negalėjo. Tai palaukit, tu kaip čia dabar išėjome? Mes čia kalti pagal jūsų. Atleiskit, niekas jūsų nekaltina. Mes visi žinom, kokie garbingi, darbštų žmonės esate. O berniuką mes nubausim. Nubausim, kaip sakoma, su juo pasikalbėsim, daugiau tokių dalykų nebebus. O dėl dviračio... Įsivaizduojat? Ne, įsivaizduokit. Mes jam ką pasakėm jam. Išplauk indus, prikapok malkų. Ar čia kažkas sudėtingo, ar jis koks baltarankis, ar kaip čia priespauda, jeigu išeina? Ne, stompobam prasidėk. Sakiau Siga tau, kad iš tų vaikų tėvo diržo nemačiusių nieko nebus. Taigi vilkas į mišką žiūri, neperaukit. Švitai, nusiramink. Iš tikrųjų nieko pikto neįvyko.